va vakar nepraleido pro sieną, vanduo biškį pašalęs. Bet jau. Ja. Lengvi pusryčiai ir realiai čia vakar miegojom, taip pačioj vietoj ir pasirodo po to užsilaudino mepsus prie sienos, kad čia yra laipiojimų vietų, tai bandysim šiandien palaipot, nes šiek tiek jau mažiau daužo šitas aukštis, 4,5 beveik kilometro virš jūros lygio, tai žiūrėsim, gal bus jėgų biškį palaipot. Ir palaipius reiks varyti iki Arikos, kurialiai per visą šalį reikia nuo rytų iki vakarų pervažiuoti, kas nėra daug, ten 400 km. Bet su šita mašina ir tokiais kalnais, kur kartais važiuoju gal 20 km per valandą ir įkalnę, tai trunka beveik visą dieną nuvažiuoti, nes mums ten reikia nuvaryti, kad mums uždėtų antspaudą ant vieno dokumento Bolivijos konsulas. Tai žiūrėsim, ar mus ten bent įleis ar neįleis. Nes po be to antspaudo mūsų negali įleisti į šalį. Bandom surasti laipiojimo trasas. Vaizdeliai geri, bet kol kas nesimato, kur būtų trasos. Čia jų ne per daugiausiai yra, bet akmenų uolienos tai belekiek daug. Tai čia reiks normaliai pasivaikščioti aplinkui. Šiaip turėtų matytis tokie metaliniai skrituliukai, į kuriuos realiai kabinės, kai laipioji. Tai reiks pasivaikščioti normaliai. Ta realiai vadinasi Pumų kanjonas, tai reiks keisti, nesutiksim nei vienos. Čia realiai normaliai uolienos išgraužtos, vandens. Čia toks grynai baseinas, žiauriai gerai aidi. Aukštis biški mažiau daužo šiandien, bet vis dar net leidžia paini. Kelis žingsnius noris pasilsėti. Tai lėtų tempu kažkaip tais. Gal kažką rasim? Ir samanas tokios žiauriai keistos augo ir ant jų čia visko. Žiauriai kietos. Net neįspausi. Tai šitie pasirodo, toks visas augalas yra. Jis toks grynai kaip akmuo. Žiauriai įdomiai atrodo. Pavyko rasti vieną. Čia realiai matosi inkaras kažkur tai čia. Per kamerą galbūt nesmarkiai, bet yra grandinės užkabintos. Tai neblogas ženklas. Tai aišku, čia biškį reikia nusileisti, kad tam kad eiti. Tai vat buvo toks tokio lengvumo, bet aišku, aš ten pro kitą pusę visų šitų lipau. Tada aišku, reikia nusileisti, o čia reikaliukų nemažai dar. Kelnys biški praplyšo užkibusios už akmens. Tai čia reikėjo jau palaipot, vieni iki čia daryt. Nors galėjom tiesiog vat keliuku paprastai. Bom, bom, bom. Tai buvom išsiskyrę. Jinai ėjo pro šitą pusę ieškoti, kur yra visi tie dalykai. O aš pro visą šitą pusę ir realiai radau ant šitos uolos. Ir po to nusileidys pačią apačią. Ant šitos uolos irgi yra trasų.
Tik čia nusileidimas vat yra toks sudėtingesnis, nes reikia visą šitą nusileisti, nukop žemyn. Dar jeigu daiktų nešies, tai nesmagu. Man tik pro čia reikėjo kažkur tai slipti. Tai irgi ne per smagiausias čia nusileidimas. Radom vietą, bandysim. 5C, neturėtų būti sunku, bet 4500 metrų už jūros lygio gali šiek tiek pagadinti situaciją. Okay, I'm safe. Can give me more? Okay, it's good. I'm just gonna check it out. Jau įveikiau, dabar Saskijos eilė. Ready? Yeah, almost. Almost. Okay, we'll see how it goes. Čia akmenų formos tai nerealius, yra belekas. O kiti yra čia už šito. Dar nuėjęs. Saskijai nuėjo vandens paimti, nes čia realiai labai mažai atsinešim. Aš su visais daiktais varau tenais tiesiai. Čia netoli kelias pagrindinis realiai yra. Pagrinde sunkvežimiai važinėja. Užsipildom kūro ir į kelią. Jo. Press the monkey. Čia geriausias išradimas yra šitą cisterną uždėti. Nefilmuosiu, bet reikia biškį paduoti spaudimo, nes labai lėtai laša. Iš tikrųjų, jeigu ir dabar labai mažai vandens yra, tai irgi ne per daugiausiai pribėga, bet realiai nusiprausti užtenka, tik spaudimu reikia pasiduoti per šlangą pūst. Bėga normaliai. Šiandienos stovyklavietė, realiai tenais toliau pagrindinis kelias eina per visą tą. Po to čia matosi šiek tiek irgi toks keliukas, bet čia realiai tik tai naudojamas kažkokia muziejui, o tas muziejus tai tiesiog apleisti tokie seni pastatai, ten tikriausiai kasyklos buvę.
Ir čia buvo nusiprausai jau kažkokia kaip stovėjimo aikštelė lygtis, bet nu tiesiog dykuma ir tiek. Vėjas aišku didelis, tai visada reikia mašiną statytis, kad užstotų vėją. Čia toks pagalbinis dalykas ir dušelis tai šiandien belekai pasitarnavo gerai. Iš karto toks gaivus jauties. Dar va dabar nusiprausim, kol dar saulė šviečia. Tai dar buvo pakankamai ir šilto. O beždžionėlė irgi gerai čia tupi. Tai tiek. Dabar bus laikas pasidaryti valgyti, biškį apsitvarkyti. Rytoj bandysim rytoj varyti į ambasadą Bolivijos, kad mums uždėtų antspaudą ant dokumento. Ir tada atgal tuo pačiu keliu, galbūt vėl sustosim į tą pačią vietą tenais, kur 4,5 km aukštis. Dabar sustoja esame čia apie 1 km aukštis, tai čia toks pilnas, jeigu jauties po tenais grįžęs. Tai galvojom šiandien čia naktį praleisti ir po to kiek yra miestas, kuriame yra ambasada. Tai ten jūros lygis, tai galvojom geriau čia pasilikti biškiai aukščiau, kad kitą dieną būtų šiek tiek paprasčiau tame aukštyje priprasti. Čia kaip visada buteliai, kur buvo atidaryti prie 4,5 km aukščio, dabar čia 1 km aukščio ir susispaudžia viskas. Nu ir nors čilai viskas brangu, bet pisko yra pakankamai pigu. Tai realiai litra pisko, kas yra kažkas panašaus į viskį arba brandy, kainuoja apie 8 eurus litras. Tai alkoholis čia tikrai pigus, visa kita kainos panašus kaip Lietuvoj. Nu va, nerealus saulėlydis. Ir kalnai kitoj pusė, aišku, čia nedaro jokio teisingumo per kamerą vaizdelis, kaip čia iš tikrųjų atrodo. Buvo užsisakyti dabar bilietai atgal į Lietuvą, realiai kainavo beveik 700 eurų. Tai kainos pakilę žiauriai yra tikriausiai dėl kuro kainų galbūt, bet geras dalykas, kad skrendant į čia, tai aš mokėjau apie 150 eurų, nes turėjau ten taškų iš Turkish Airlines, bet dabar teko susimokėti. Nu tai realiai plus minus į abi pusės, tai 800 neblogai yra po 400 į vieną pusę. Tai nu, gal ne tai blogai.